Sveiki, aš Justinas, architektas ir čia tu mikrofoną kalbėti. Ir šiandieną turiu tokį komfortą niekam neatstovauti, nei tik taip pat savo, ir kalbėsiu ne apie savo akademinės ar darbo patirtis, o būtent tai, ko dar kaip ir nežinau ir kas man būtų įdomu. Ir išnaudosiu šitą laisvę ir pabandysiu jūs užkrėsti porą minčių. Tai pradėti norėčiau nuo tokios labai paprastos metaforos, reiškia prieš tas vizijas pasakant, kad man atrodo, kad visi procesai mieste jie turėtų, kaip ir augalas, turėti įsikabinimą į mūsų socialinį audinį, reiškia turėti kažkokį pagrindą, kuris neleistų jam nugriūti ir pastoviai tą kūrinį maitintų. Ir man atrodo, kad tas dalykas, kuriuo minta projektai, yra būtent interesas. Na, tarkim, pavienis interesas, viešasis interesas, vienos kitos grupės interesas. Tai reiškia, yra kažkoks noras tą dalyką turėti ir tai yra pagrindas jam egzistuoti. Tai čia tokia, kaip pasakyti, labai grubi filosofija, kurią, aišku, tą interesą reikėtų nesupaprastinti iki kokio nors ekonominio, nes iš esmės tai, ko mes norime mieste daug dažniau yra, arba ypač iš savo erdvės, tai daug dažniau yra, norime galimybių, norime komforto, norime bendravimo, norime saugumo. Tai yra nematerialūs dalykai, bet vis tiek tai yra mūsų tikslai ir į tai orientuoti mūsų norai. Tai pirmoji idėja būtų apie kaimynų talką ir kaip ją galima šiais laikais grąžinti į gyvenimą, nes kaip ir visi, turbūt daugelis mūsų yra dalyvavę talkose pas senelius kur nors ar kaime, tai yra šienapjūtė, bulviakasis, kokios nors statybos ir ten, na, aišku, kartais važiuoju dėl to, kad tau liepia, bet realiai kaimynai ir giminė susirenka todėl, kad tai yra tokia investicija į sakykime, nežinau, socialinį, gal net kartais ir tokį etinį kapitalą, kai jeigu tu atvyksti ir padarai kažką gero, ir aišku, ten pasibendrauji, pasivaišini, viskas gerai, bet reiškia, kitą kartą tu kaip ir daug lengviau paprašysi, kad tau kas nors padėtų. Na ir tai yra labai, sakykime, tos nematerialiosios ekonomikos labai normali dalis. Ir man atrodo, kad visa tai gali veikti ir šiuolaikinio miesto sąlygomis. Tai aišku, dabar giminių kaip po tokio dalyko nebeturime tokių didelių dažniausiai, tačiau turime vis dar kaimynus. Ir pavyzdžiui, jeigu aš, pavyzdžiui, kaip miestietis turiu kažkokį tai norą, kad mano, nežinau, kaiminystėje atsirastų kas nors, tarkim, koks nors, nežinau, namelis medyje, arbatai gerti, paskaityti, pasibūti, ar smėlio dėžė, ar soliukas, nesvarbu. Tai man kaip gyventojui yra gana brangus dalykas, reikia kažkiek turbūt pasiderinti su miestu, bet galbūt tai mažesnioji problemų dalis, o sunkioji turbūt būtų surinkti finansus, atrasti šitiek laiko. Ir manau, kad dažnai gyvenime pasiteisina, kad jeigu pradedi kalbėti, aš norėčiau, va čia namelis medyje šitoje vietoje būtų puiku. Jeigu galėtum šitą žinutę ištransliuoti aplinkiniams gyventojams, turbūt atsirastų nemažai tokių, kurie sakytų, o taip, tikrai puikiai mintis, tačiau mes neturim to komunikacijos instrumentų. Tai aišku, kad sukomunikavus galima būtų kooperuotis ir tai yra paprasčiausi šiuolaikiniai crowdfundinimo arba crowdsourcinimo instrumentai, pavyzdžiui, kur galima susidėti, apsijungti jėgas ne tik finansinės, bet ir savo laiko sąnaudas, pasižiūrėti, ar yra pakankamai bendro noro, kad kažkas įvyktų. Ir kaip ir visos sąlygos
tiems dalykams atsirasti būtų patenkintos. Atrodo labai paprasta, tiesiog tarsi toksai kultūrinis dalykas, bet jisai yra kai kur jau šiais laikais peržengiamas tas slenkstis ir čia pavyzdžiui matom Roterdamo pėsčiųjų tiltą, kuris buvo sukurtas grinai miestiečių iniciatyva, visi pirko po savo lentą, aišku, kai kas norėjo tenai įsiamžinti, bet iš esmės miestiečiai patys sufinansavo savo pėsčiųjų perėją per autostradą. Tai vienas iš sėkmingiausių projektų kaip pavyzdžių, o čia yra pavyzdžiui platforma Jungtinėse valstijose Citizen Investor, kur būtent tą crowdfundingo principą bando taikyti bendruomenių atveju. Ir jie tiesiog kuria projektus, siūlo ir renka paramą įvairiausią ir ieško tų projektų, kurie surenka kritinę masę ir gali būti įgyvendinti. Taip pat puikus pavyzdys yra Space Hive, tai yra Britanija, atrodo ypač tirštai, čia jų tie pasiūlymai ir realizacijos. Tai taip, kažkuria prasme galima sakyti, aš, pavyzdžiui, apie tai pradėjau mąstyti tarsi nematydamas analogų, bet čia lygiai tas pats yra kaip su to mano, pavyzdžiui, namelis medyje. Aš tiesiog nežinau. Pradedi mąstyti, pradedi googlinti, o jau tikrai kažkas taip daro. Yra surinktos žinios, yra praktikos ir galima jomis remtis, galima kurti toliau, bet tai yra precedentai jau yra ir tai yra vienas iš dalykų, kuriuos aš norėčiau matyti tokius procesus, tokias praktikas čia, kur aš gyvenu. Tai čia viena iš tų vizijų, sakykime. Antra būtų apie komunikaciją tarp miesto ir miestiečių, kuri šiuo metu yra visiškai, bent jau manęs asmeniškai netenkinanti. Čia dabar naujasis meras dažnai kartoja, kad Vilnius turi būti ne pagal miesto valdžią, o pagal Vilniečius. Tačiau aišku, kad ta viešoji komunikacija yra, aišku, įstatymais įforminta labai sausa, tai yra detaliojo planavimo proceso dalis, kai kaimynai yra informuojami apie plano rengimą, o ta neformalioji, aišku, jinai irgi yra gana gausiai. Jeigu svetainėje pasižiūrėtumėt Vilniaus, tai yra ir gana tankus srautas pranešimų, kas kur planuojama. Deja, dažnai, kaip pasakyti, vienas dalykas jis yra per tirštas, net aš kaip pilietis stengiuosi sekti, žiūrėti, kas ten dedasi, bet tai yra didelis srautas ir dažnai, ne tik, kad niekada nematai sprendinių, kurie yra siūlomi ir negali ateiti jau pasiruošęs, žinodamas, ar tau ten svarbu ar ne, bet dažnai skelbiama tik tai net ne adresas, o kadastrinis numeris sklypo. Turbūt, aišku, kartais adresai nebūna priskirti, bet aš matau tame kaip komunikacija tokia absoliučiai bevertė. Tai reiškia, aš turiu tokią problemą ir galvoju, kaip tai turėtų atrodyti, gal net nelabai stipriai vizionieriškai, bet kaip aš tai norėčiau matyti. Tai, pavyzdžiui, Vilniaus miestas yra padaręs gana progresyvų, sakyčiau, miesto irgi visų reglamentų, procesų, žemėlapį, kuriame, jeigu esi taip pat atkaklus pilietis, gali kuistis, gali žiūrėti, kur kas vyksta, tačiau nėra jokio, kaip pasakyti, tu matai visą tą išklotinę, jeigu nori sužinot, kas čia naujo atsirado, tai sėkmės. Reiškia, tiesiog reikia labai atskiro dirbančio etato, norint susigaudyti, kas čia vyksta. Tai antras dalykas, man viskas nerūpi. Sociologai labiau žino turbūt mental mappingo principus, kai iš esmės miestas kiekvienam iš mūsų asmeniškai yra visai kitas dalykas. Aš turiu savo kelias vietas, kuriuose gyvenu, aš turiu savo maršrutus, čia aš vaikštausi, čia aš pramogauju, čia sportuoju, kažkur yra mano maršrutas iki darbovietės. Vadžiu, tai, kas man yra Vilnius, niekam iš jūsų nėra Vilnius. Visi turi milžiniškas
skylės mieste. Ir manau, kad renkant miestiečių, sakykime, reakcijas, bendraujant su jais, kuriant Vilnių pagal Vilniečius, reikėtų pirmiausia juos labai aktyviai leisti informuoti apie tai, kas jiems būtent rūpi, leisti pažymėti ant Vilniaus žemėlapio tas vietas, kur jie turi interesą, ten tada jų grįžtamasis ryšys bus kokybiškas, svarus ir labai tikėtinas jų dalyvavimas. Tai čia yra toks grubus eskizas, ką aš norėčiau matyti. Ačiū.